nusikaltimai. Jie gali įvykti bet kur. Mane persekiojo klasiokas. Mano žmona mane mušė. Mano sūnų partrenkė mašina. Mano bendrabučio kambarį apvogė. Mano brolis buvo nužudytas. Iš manęs sukčiai išviliojo 1000 eurų. Aš esu Kazimieras ir tai mano istorija. Neseniai pardaviau savo Volkswageną. Man paskambino vyras, kuris pasakė, kad mano sūnus sukėlė avariją ir sudaužė jo mašiną. Jis pagrasino, kad apie įvykį praneš policijai. Bet jei aš jam sumokėsiu 4000 eurų, jis pamirš, kad kažkas iš vis įvyko. Bet sūnus neatsiliepė. Susirūpinau, kad jam nutiko kažkas labai blogo. Turėjau pinigų, tad sutikau sumokėti paskambinusiam vyrui. Jis mane patikino, kad nieko blogo nenutiks. Sūnus pasakė, kad praleido mano skambutį, nes tuo metu žvejojo. Kai papasakojau, kas nutiko, jis pasakė, kad jokios avarijos nebuvo ir abu supratome, kad buvau apgautas. Po to įvykio viskas pradėjo atrodyti nesaugiai. Jaučiausi labai vienišas, jaučiausi kaip kvailys ir negalėjau apie tai niekam papasakoti. Nemaniau, kad yra kas nors, su kuo galėčiau pasikalbėti. Privalėjau susigražinti savo gyvenimą. Mano sūnus man papasakojo apie pagalbos nusikaltimo aukoms liniją. Todėl paskambinau jiems. Linijos konsultantai man papasakojo apie mano teisės bei galimybes. Supratau, kad į tokią situaciją pakliūva daug žmonių ir yra būdų, kaip galėčiau ieškoti teisybės. Susigražink saugumo jausmą. Kartu mes galim. Paskambink šiandien nemokamai ir konfidencialiai paramai.